Sveiki bičiuliai, su jumis dar viena autoplius.lt portalo paruošta naudoto automobilio apžvalga ir aš Gintenis. Šiandien jums papasakosim apie dar vieną, na, kelių metų amžiaus automobilį, tik prieš tai priminsiu labai svarbų dalyką. Subscribinkit mūsų kanalą ir spauskit varpelį esantį šalia, tada visada gausit pranešimą, kuomet išeina mūsų sekantis video. O šį sezoną naujovių dar bus. Prieš jūsų akis Kia Niro. Peraugęs hatchbackas, kuris nori būti SUV. Mūsų išbandomas automobilis yra pagamintas 2017 metais, turi automatinę greičių dėžę, priekinius varomus ratus, o po kapotu hibridinė šerdis. Tai 1,6 litro darbinio tūrio benzinas per brūkšnelį elektra. Tai pirmoji ir kol kas vienintelė Kia Niro karta, pradėta gaminti 2016 metais prieš 5 metus. Tačiau įdomu tai, kad ieškodami tokio automobilio standartinio benzino arba dizelino pasirinkimo jūs nerasite. Tačiau yra 3 alternatyvos. Pirmasis pasirinkimas – paprastasis hibridas. Ir ne, tai nėra dar vienas benzininis automobilis su mild hybrid sistema, kuri taupo degalus ir išmeta mažą CO2 tik tai ant popieriaus. Tai paprastasis, tikrasis hibridas, toks kaip mūsų puikiai pažįstamas Toyota Prius. Antrasis pasirinkimas – Kia Niro su plug-in sistema. Toks automobilis turės vidaus degimo variklį ir bateriją, kuri, na, teoriškai jūs nuveš apie maždaug 40-45 km vien elektra, tačiau jei pasibaigus turėsit persijungti į vidaus degimo variklį ir važinėt su paprastu automobiliu, kuris bus tiesiog truputėlį pasunkintas ir turės turbūt, na, maždaug litru pusantro didesnės sąnaudas nei paprastasis benzinas. Ir trečiasis pasirinkimas – Kia Niro varomo vien elektra. Tiksliau turėčiau sakyti Kia e-Niro. Toks jos tikrasis pavadinimas. Elektrinis Niro galėtų turėti dviejų tipų baterijas – 39 arba 64 kWh. Niro su 39 kWh baterija jūs nuveš, na, maždaug apie 200-240 km priklausomai nuo oro. Na, o su didesne baterija galėtumėt nuvažiuoti apie 400 km, gal net truputėlį daugiau, kas iš esmės yra jau labai gerai. Žiūrint tik šiek tiek toliau, tam tikrų kampų ir ypatingai prietemoje, šis automobilis man truputėlį panašus į Kia Sportage, bet turbūt tai yra normalu, visgi tai ta pati Kia šeima. Iš esmės čia turim Kia šeimos grotas viduryje. Apačioje dar giliau ten turim tokias durelės, kurios priklausomai nuo to, ar baterijoms reikia tuo metu aušinimo atsidaro arba užsidaro. Na, o šonuose dar turim štai tokias angas, pro kurias įeina oras ir išeina šiek tiek toliau tam, kad padėtų automobilio aerodinamiką. Žvelgiant į šoną turim, na, mano nuomonė, šiek tiek per mažus bendram geram vaizdui, tačiau originalius 16 solių ratlankius, turim plasmasinės arko apsaugos, tačiau geresnėje komplektacijos jos galėtų būti kėbulo spalvos ir atrodytų žymiai geriau. Truputėlį chromo apdailų aplink langus, stogo bagažinės laikiklius ir 16 cm prošvaisą. Na, o gale turim ne tiek daug detalių, masyvus galiniai žibintai, spoileriukas, kuris iš viršaus atrodo pakankamai platus ir praktiškumo dėliai dar turim ir kablį. Bet iš esmės tam, kad automobilis atrodytų gerai, labiausiai trukdo tiesiog nuobodi spalva. Šita Kia iš tikrųjų turi savito žavesio ir įdomių detalių, prie kurių dar prieisim, bet pirmas dalykas, apie ką noriu pakalbėti, tai automobilis tiesiog prigrūstas naujausių technologijų, elektronikos dalykų, hibridinių sistemų, o interjeras visiškai paprastas ir žmogiškas. Nežinau kodėl, bet man tai iš tikrųjų patinka, bet pradžiai pažiūrėkim į detalių kokybę. Nu, iš visų jėgų įspaust galiu, kietą, čia vėlgi iš visų jėgų turiu įspaust, kietą. O surinkimas neblogas, tai medžiagos nekokybiškos, bet surinkimas tikrai neblogas. Sėdynė šį kartą turim pačias pigiausias ir paprasčiausias, jos stipriai neįrėmina, bet truputėlį prilaiko, bet iš esmės jos tikrai minkštos ir patogios ir man čia sėdėti patinka ir ypatingai patinka, kad čia vairuotojas turi labai daug vietos, kaip ir keleivis. O reguliuojasi jos tikrai daug, nes kaip mato, čia galėtų sėdėti ir pats žemiausias žmogutis ir matosi virš kapoto ir tolyn ir galbūt netgi būtų galima matyti virš priekyje važiuojančių automobilių, o jeigu esat didelis, tai sėdynė atsislenka iš tikrųjų labai toli ir pedalus pasiekiu tik visiškai ištiesęs kojas. O vairas irgi turi daug pozicijų, jis dabar prislinktas ir nuleistas, bet jeigu pakeltume ir įstumtume, tai jis atsirastų, na, tikrai pakankamai tolokai.
Na, o vien už metų žvilgsnį į multimediją jau galim suprasti, kad šitam automobiliui yra pakankamai skurdoka komplektacija. Ir iš tikrųjų taip turbūt gali spręsti apie didžiąją dalį automobilių, nes gamintojai dažniausiai neleidžia pirkti pigiausios komplektacijos ir įsidėti didelę gerą multimediją. Jeigu multimedija didelė ir gera, tai turbūt komplektacija bus arba vidutiniška, arba aukštesnė, arba bent jau įdėtas kažkoks tai paketas, į kurį įeina ir multimedija. Tai šį kartą, na, labai skurdoka. Bet kaip ten bebūtų, čia galima prisijungti telefoną, klausytis muzikos, kalbėti su laisvų rankų įranga ir netgi rasit keletą nustatymų. Klimato kontrolė visiškai paprasta ir elementari. Du ratukai temperatūrai, kiekvienam žmogui, dar yra toks mygtukas, kuris vadinasi driver only, tai jeigu važiuojat vienas, kam naudoti energiją ir pūsti visą saloną, kai paspaudus tiesiog pus į jus. Na, o pačioje dar turim USB jungti, AUX jungti ir netgi dvi 12 voltų jungtis, kas yra labai pravartu ir praktiška. Vairuotojo ekranas toks, sakykime taip, pusiau skaitmeninis, pusiau analoginis. Pavyzdžiui, greitį mes matysim analoginiais rodmenimis. Tada viduryje yra įprastas borto kompiuteris, kuris rodo visą, na, važiavimų reikalingą informaciją, o dar kairiau turim ekraną, kuriame matysite kuro likutį, elektros likutį, visą bendrą suvartojimą ir tai, kiek kilometrų jums liko nuvažiuoti iki tol, kol sustosite. Ir visa tai yra valdoma multifunkcinio vairo pagalba, kurį turiu labai, labai pagirti. Prieš keletą dienų netgi bandžiau šių metų Jaguarą, tai turiu pasakyti, kad šitoj Kijoj valdymas per multifunkcinį vairą yra žymiai paprastesnis ir čia viską labai greit suprasti. O pats vairas apsiūtas su oda, malonus liesti ir tikrai ne per didelis, tai čia dedu tikrai pliusą. O jeigu nusipirkot Kia Niro ir galvojat, kad jūsų komplektacija tokia skurdi, kad čia nėra rankinio stabdžio, tai jūs klystat. Na, iš tikrųjų, iš esmės neklystat, rankinio stabdžio čia nėra, bet yra kojinis stabdis. Jis įsispaudžia su kairia koja, jeigu norite atleisti, su ta pačia kairia koja jį ir atleidžia. O dabar dėtuvės. Tai durise turim po pakankamai siaurą dėtuvėlę, iš kurių viena dalis kaip ir imituoja podelio laikiklį, bet savo podelio čia tikrai nedėčiau. Toliau turim saugiklinę kairiai pusėj, vieną dėtuvę štai čia, kur puikiai telpa didelis telefonas, du podelių laikiklius, vieną dėtuvę čia, kur, na, beveik telpa telefonas, tikrai gilų porankį, tačiau čia nerasim nei USB, nei AUX, nei nieko kito. Turim, na, tokį nelabai didelį bardačioką ir turim vietą įsidėti savo akiniams. Na, iš esmės, čia tikrai labai skurdi komplektacija. Čia galėtų būti sėdynės, kurios bus šildomas, odinės, valdomos elektra, didesnė multimedija, JBL garso sistema, galėtų būti šildomas vairas, galinio vaizdo kamera, 360 laipsnių jutikliai. Žodžiu, ką noriu pasakyti, tai neskubėkit ir žiūrėkit, ką perkat, geriau ilgiau rinktis, bet nusipirkti iš tikrųjų teisingą daiktą. Galėk visuomet sėdžiu už paties savęs, tai situacija iš tikrųjų yra gera, nes mano kojom lieka labai daug vietos, mano galvai irgi lieka labai daug vietos, tai sėdžiu iš tikrųjų patogiai, bet kadangi jau keletą kartų minėjau, čia labai skurdi komplektacija, tai daugiau čia nieko iš esmės neturim. Net neturim kišenėlės už vairuotojo sėdynės, turim už keleivio, turim porankį su dviem podelių laikikliais ir viskas. Bet dar noriu pasakyti vieną dalyką, transmisijos tunelis yra labai mažas, tai man labai patogu persisti iš vienos vietos į kitą. Ir atvirai pasakius, manau, kad čia tiek daug vietos, kad, na, netgi trysia į kelių šimtų kilometrų kelionę būtų tikrai galima važiuoti ir per daug didelio diskomforto kilti neturėtų. Na, o Kia Niro bagažinės talpa 4,20 plius 1 litras. Bagažinė gili, tad ištraukti kažkokį krovinį tikrai bus pakankamai sudėtinga, tačiau turim šiek tiek vietos po dugnu, tai galima bus įsidėti kažkokių tai kasdien vežiojamų daiktų. Turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, bet kas man labai nepatinka, neturim nei vieno kabliuko pirkinių krepšeliam, neturim 12 voltų jungties, neturim jokių dėtuvėlių šonuose, nes čia yra akumuliatorius ir čia nieko mes neįsidėsim, bet jeigu norit vežti didesnį krovinį, galima atsilenkti sėdynės, tačiau tą krovinį įkelt bus tikrai sudėtinga, nes gale susidaro labai didelis kampas. Nu, super dėdės apie šį automobilį sakė, kad baterijai suteikiama 5 metų arba 150 tūkstančių kilometrų garantija. O 1,6 litro darbinio tūrio hibridinis variklis patikimas ir dinamiškas. Žinot, nepaisant to, kad vairas sukiojasi šiek tiek sunkiai, bet šio automobilio valdymas mieste man labai patinka.
Pats automobilis pakankamai stabilus, manevringas, o posūkiuose padidinus greitį iki didesnio, automobilis tikrai nesuvirsta ir jaučiuosi pakankamai užtikrintai. Ir visa tai yra šiek tiek kietokos važiuoklės dėka. Kalbant apie komforto savybės, tai na, čia jau truputėlį neigiamai atsiliepia tą pati kietoką važiuoklę ir pervažiuojant per nedidelį gulintį policininką, per kurį mes toj pervažiuosim, smūgis persidoda į kėbulą, iš kėbulo aišku persidoda į jūsų nugarą. Tai, kaip minėjau, gulintis policininkai ir gilesnės duobės tikrai galėtų šiek tiek sukelti diskomfortą, o pagrindinis konkurentas, Toyota Prius, važiuoja tikrai minkščiau. Jeigu kalbėtume apie matomumą, tai čia turiu prie ko prisikabinti, galinis langas pakankamai siauras, tai per jį yra vietų, kur tikrai kažko nesimato, plus galiniai statramščiai irgi yra labai platus, tai jeigu reiktų išvažiuoti gatvę ir žiūrėtumėt atgal, tikrai galėtumėt kažko nepastebėti. Juolab ir priekiniai statramščiai yra platus, tai čia įsukant, pavyzdžiui, į dešinę pusę į posūkį, norint pastebėti žmogų, gali tekti jau truputėlį pasidairyti šonus. Na, o garso izoliacija, aišku, yra ta vieta, kur dėsiu minusą. Mes važiuojam 50 km per valandą ir jau dabar girdisi ir vėjo švilpimas, ir padangų garsas, ir užspaudus gazą. Puikiai girdisi variklis. Na, o šioje vietoje dabar priminsiu, kad važiuojam su 1,6 litro darbinio tūrio hibridu. Tai mieste turim šiek tiek virš 5 litrų bandymų metu, kas yra puikus rezultatas. O kas liečia trauką, tai 105 arklio galios traukia štai taip. Važiuojam 40, nuspaudžiam dugną, 60, 70, labai gerai traukia. Iš tikrųjų, kaip 105 arklio galios ir tokio svorio automobilis. Tai manau, kad užmiestyje lenkiant teks pasiskaičiuoti, bet mieste turėtumėt galios nei truputį nepritrūkti. Ar verta rinktis Kia Niro? Tai, na, rinkoje iš tikrųjų daugėja paprastųjų hibridų ir Kia vis dar nėra šitos rinkos lyderis, bet nedaug ir atsilieka. Todėl, jeigu nenorit kasdien gatvėje matomos Toyotas, važiuokit ir išbandykit. Nu, aš šiandien atsisveikinu, linkiu jums gero artėjančio savaitgalio ir susimatysim lygiai arba maždaug po savaitės.